Kviečiu jūs šį vakarą sustabdyti laiką. Tame bėgime, netgi pats pajutau, keliaudamas iki šitos bažnyčios, kaip visi skubame ir kaip tas skubėjimas visus įtakoja. Tai ramumos, susikaupimo, džiaugsmo, skridimo. Pirmas kūrinys – orakulė. Thank you.
sėkminių ragelis ir mes čia vat jūs dabar perkeliam į sėkminių džiaugsmą tokį. Thank you.
Dabar norėčiau Jūs pakviesti persikelti į vieną gražiausių salų man, Inis Ear. Tai yra nedidelė sala prie Airijos krantų. Ir apie ją mums papasakos Vytautas Mikeliūnas. Indijos grožį kviešiau, nežinau, Vytautė Paupšytė papasakos, jinai daugiau žino, kūrinys bus apie tokią mergaitę, kuri bėgioja pievom. Aš sakau, Vytautė, čia parašiau kūrinį, kažkada seniai prieš 4-5 metų, būtent dukterėčiai, būtent įsivaizduodamas, kaip ta dukterėčia bėga pievą, gėlės laukuos. Sakau, Vytautė, gal tu žinai, kažką pridėt galima. Jinai sako, žinau. Tai vat, Vytautė, tuoj. O, čia jinai. Labas, Vytautė. Aš truputėlį dar jaudinos, nežinau, kažkaip neišeina atsipalaiduoti.
truputėlį jaudinos, bet sako pasakius, kad jaudinės, tada jau atslūksta, bet sako gerai yra jaudintis, nes dar myli publiką ir svarbu labai. Tai Vytautė. Labas vakaras. Iš tikrųjų, tai norėčiau išreikšti didžiulį dėkingumą, kad aš galiu būti čia šį vakarą su jumis, su tokia didelė publika, su šitais nuostabiais muzikantais. Ir būti šitoje muzikoje, kuri iš tikrųjų yra tokia universali kalba. Man atrodo, vienintelė tokia universali kalba, kuri eina tiesiai iš širdies. Tai mes galime kalbėti lietuviškai, galime kalbėti rusiškai, galime kalbėti sanskritu, ką aš to ir padarysiu, galime kažką nupiešti, galime apkabinti žmogų, bet jeigu ten yra širdies, tai ta kalba niekada nepasieks kitų. Tai aš esu pagerbta, kad galiu būti čia, kur skamba muzika, kuri eina tiesiai iš širdies. Thank you.
Labai labai ačiū. Sekantis kūrinys pavadinimu Land of the Lil. Tai iš tikrųjų tą sudėtingą pavadinimą sugalvojo kolegos britai, kai Anglijoje rašinėjo vieną albumą. Pirminis pavadinimas yra Friendship, draugystė. Sakė per banalu, aš sakau, bet apie tai kūrinys, būtent gimęs Oginskio dvare per 5 minutes, tai iš tikrųjų ekspromtu sugrota melodija nuo pradžių iki galo, gerai, kad buvau atidaręs įrašinėjimo priemonės, nes prisiminti būtų neįmanoma tos emocijos, to jausmo, kai sutinki žmogų, žmogus šalia, žiūri viens kitam į akis ir tu supranti, kad draugai. Nebūtinai, kad tu bendrausi ateity, nebūtinai, kad tu bendravai praeity. Pirmą kartą matai ir tas jausmas toks nuostabus. Apsikabinyji ir sugroji. Tai vat, taip ir būna kartais netikėtai. O kurį noriu šį vakarą dedikuoti Jonui Jurkūnui, kuris būtent papuošė koncertą styginių garsais, ne garsais, o aranžuotė. Išrašė būtent styginiams instrumentams. Jonai, tau kūrinys draugystė. Būk mano draugas. Aš tavo pusė. Thank you.
Ačiū. Švento Kristoforo orkestras, o dirigentas Modestas Barkauskas. Thank you.
Ačiū. Saksofono gitarą groja mano brolis Donatas. Thank you.
Ačiū. Hey.
skliaut, lygi saulės, tai vakėlė, lyg dangaus. Smelgom lep, lygi ryt, šeina merė, patams. Hei vaka, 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 hei vaka. Ačiū tau, Vytautė. Vytautė Pupšytė. Ah, vakulėlis Svensė. Irgi. Prisiminiau mes Kotrynoje.
Švento Kristoforo orkestras, Modestas Barkauskas. Mano draugas, kaimynas Vytautas Mikeliūnas. Kontrabosas Marius Prašnevskij. Gitara, saksofonas, brolis Donatas Petreikis.